Labai senas festivalis, labai nuostabus festivalis, labai džiaugsmingas už tai, kad dalyvauja autoriai, tai nesugadinti, kurie kinų dar nėra padarę. Jų visada viskas šviežia. Jie nuostabus tie žmonės, kad jie sugalvoja padaryti kiną pirmą ir turbūt nesustoja. Ir tas toks kelias ilgas, to kino mėgėjo, pagal filmus skaičiuojamas, ne pagal kažkokius nuveiktus darbus, o kada, kur, kokiuose festivaliuose dalyvavai po debiuto. Tai čia yra tokia labai gera starto linija. Patys šviežiausi, patys nuostabiausi filmai profesionalam imti idėjas, tai yra debiutas. Ir kiek Vilniuje ir Šiauliuose vyko debiuto festivalių, tiek būdavo sensacijų. Kadangi tie kino mėgėjai, kurie pradeda filmuoti ir daryti, jie yra labai landus. Jie randa tokias idėjas, kur profesionalas turbūt nei numano, nei žino, kad taip galima daryti. 35 filmai. Aišku, filmų sukūrėme daugiau. Praeitais metais teko apie 700 maždaug filmų pasižiūrėti su tarptautiniais kino festivaliais. Išskirtinių tokių filmų 1, 2, 3. Šiam debiute aš irgi galiu pasakyti, kad visi filmai išskirtiniai už tai, kad jie yra nuoširdus, vaidybiniai. Žmogus nebebijo videokameros. Žmogus bendrauja. Jis nebėra susikaustęs. Režisierius, scenaristas irgi viską atlieka gana profesionaliai. Operatoriaus darbas irgi nuostabus. Taip kad nepasakyčiau, kad kamera mus valdo. Mes valdom kamerą ir ne dėl to, kad mes pirmuose debiutuose visada mažiau žiūrėdavom gal į idėją, į to filmo padarymą, o žiūrėjom į broką. Kiek padarydavo kino mėgėjas to broko, kaip išryškindavo, kaip prastai nufilmuodavo. Dabar ta klaida ir ta galimybė sugadinti filmą videokamerą jau nebe tokia aktuali. Dabar įdomi turbūt smegenų veikla. Ką mes darom? Ar mes mylim savo miestą? Kaip mes tą miestą matom? Kaip mes jį suprantam savo akimis? Kokie rakursai? Aišku, ir dabar pasitaiko tokių turistinių filmų, kai žmogus per filmą arba per miestą praeina kaip turistas. Ten nieko nepamatysi, nieko nesužinosi, jokios informacijos. Gal mažiau tos muzikos jau šiam debiute naudojamos įkyrios, kuri vėlgi užgožia vaizdą. Vaidybiniai filmai. Vaidybiniai filmai irgi buvo visi originalūs. Visi labai gerai paruošti, padaryti. Aš žiūri, būdamas, atrinkau 3 filmus. Taip kad tai irgi kaip debiute anksčiau vienas būdavo, gal ir nei vieno, po peržiūros gal prašydavai prieš festivalį žmogų pamontuoti, padaryti. Dabar nieko nenorėčiau, kad filmai būtų pamontuoti, padaryti, nebent jeigu iš debiuto filmas keliaus į respublikinį festivalį, o gal ir toliau keliaus iki Baltijos šalių festivalio, tai aišku bus šneka su debiutantais. Bet tie žmonės yra drąsūs, kas yra gerai, kad Šiauliai organizuoja tą festivalį ir taip drąsiai elgiasi, nes debiutas yra labai atsakingas festivalis. Žiūrovų atžvilgių buvo tokių festivalių respublikiniam pačiam festivalyje, kai žmonės po 2, 3 filmo išeidavo, kai mes nedarydavom programos arba programa susidėliodavo pati, kad silpnesni filmai būdavo rodomi pradžioj, o patys stipriausi pabaigoj. Dabar to nebuvo. Tai gal ir žiūrovai iš debiuto dabar neišeis, taip kaip išeidavo parūkyti kavos išgert. Dabar visi filmai įdomus. Kas įdomu, kad filmuojama visokiais rakursais. Kad jau nebebijoma filmuoti ir nuo žemės, ir nuo
juosmens ir daug stambių planų, detalių. Taip kad labai džiugu dokumentiniai filmai. Dokumentiniai filmai yra išskirtinis turbūt, kaip anksčiau sakydavo, ką nufilmuosiu, ką padarysiu, paskiau sumontuosiu. Nu taip nesigauna, dabar vis tiek žmogus turi idėją, turi savo įdomią viziją ir tie filmai net apie Donelaitį, Užvenčio dvarą, apie Sevilės, reiškia tie vandens telkiniai, nu tai yra meno kūriniai, tai yra visiškai įdomus matymas ir tikrai tu vienas lieki su gamta, tu lieki su architektūra, tu ją papildai tekstu, tu kažkur tai, pavyzdžiui, būdamas debiutantas, vos nerašai kažkokį mažą mokslinį darbą, tu knisiesi literatūroje, kad filmas nebūtų tuščias, tu nerodai vien pastatų ir neuždedi muzikos, tu gilinėsi, tu duodi informaciją žiūrovui ir tu, kai būdamas debiutantas, atrodo, tu kažkam prašviesini smegenis ir tu gali, kaip sako, duoti žmogui tokią informaciją, kur jisai tikrai nenuvažiuos nei į tą ir tą vietą. Taip kad tuose vietose debiuto autoriai labai pasistengė ir dokumentiniai filmai buvo tikrai visi tolygus ir visi vienodai vertinami. Tik tai paskiau, kai pradedi kabintis prie kiekvieno filmo, kur geriausias operatorius, kur yra scenarius, kur režisūra, aišku, gali bet kokį filmą atrinkti, išrūšiuoti ir va taip vat ir susidaro to vertinimo rezultatas. Daug vaidybiniuose filmuose, apie kuriuos minėjau, buvo daug veiksmo, daug buvo gatvės įvykių, neigiamų, teigiamų, meilės, jausmų. Viskas tai tilpo į labai trumpametražinį filmą. Tai pabandykit net televizijos laidoj to nepadarytų. Kai kurios laidos nepasiseka televizijoje, kai vien tik matome kalbančias galvas ir būna nuobodu. O pirmą kartą paėmęs kamerą ir žmogus pirmą kartą pasirašė savo smegenyse ar galvoje scenarijų, jūs pažiūrėkit, kokius jisai gerus padaro dalykus. Ir Šiauliai tikrai turėtų didžiuotis, kad jie turi tokį festivalį ir kad, reiškia, tam festivalyje dalyvauja žmonės. O jeigu autoriam kažką tai patarti ar tai palinkėti, tie, kurie dalyvavo čia, ar kažkokias laidos pagrindinės akis krenta? Baisu ką nors sakyt, kad nesugadint. Antiek žmogus yra originalus ir tobulas, kad vat su tais visais pataisimais ir kažkuo gali sugadinti. Jeigu tu matai filmą pretendentą į idėją labai gerą, visada, vat, kai tu turi gerą idėją, tada tu ją nori tobulinti ir aišku, jau tu elgiesi jau versliniškai, kadangi tu tą filmą nori jau kažkur tai į tolimesnius festivalius. Tada vat, turbūt prasideda pokalbis su autorium. Bet aš nenorėdamas atimti šventės, kadangi mes turime dabar debiuto festivalį, ir tai yra šventė pirmiausia autoriui ir mums visiems, kadangi, reiškia, tas žmogus tapo vienu iš mūsų kino mėgėjų, taip kad tokių pastabų ar tokių, reiškia, klausimų aš neturiu. Po festivalio, jeigu tu matai, kad filmas pretenduoja į kažkokius laurus dar toliau ir galės didesnė auditorija tų žmonių pasižiūrėti, tada jau atsargiai šnekėsiu su žmogum, pirmiausia paklausi, kokia jo yra idėja filmo, kokia realizacija, koks užmanymas ir tada bandai žmogui padėti, pataisyti tą filmą, kad jau tai būtų suskambėtų visiškai kitokia kino kalba. O debiute kol kas tai yra labai tyras ir grynas vanduo.
nors žmonės kartais atrodo imasi sunkių rezultatų, profesionalam reiktų visos grupės ir scenaristų, ir režisierių, ir asistentų, ir prodiuserių, ir pagrindinis dalykas finansų, kad jie galėtų tokio maštabo, tokios apimties filmuką padaryti. O čia žiūrėkit, padaro vienas žmogus. Ir jisai yra viename asmenyje visos tos sudedamosios kino dalis. Taip kad animacija, Febas, visada daug gausiai animacinių filmų, kiti filmai, videoklipai, kitų filmų net negali, video artai, žodžiu, eksperimentai kine. Viskas kaip ir normaliam, dideliam, galingam festivalyje. Viskas buvo šitam festivalyje. Taip kad, ką palinkėti autoriam? Turbūt kiekvieną kartą būti debiutantu, kad ieškoti aršių idėjų, kurių, kaip sunku dabar kine rasti kokią nors idėją, šviežią, naują. O jie vis tiek randa, kiekvienam kino festivalyje randa naujas idėjas. To vat ir palinkėčiau, beieškant, visą gyvenimą beieškant, nesustoti.